Hey, this next record is what our party is all about. Aš žinau, mano hebra, iš tikrųjų varo gerai nelegalus. Ginklai nešvarūs pinigai, įjungęs radiją ieškau bangų. Girdžiu, kažkoks vyrutis siūlo pasikalbėt su juo kartu. Aš nekenčiu tokių žmonių, kurie keičia savo nuomonę. Jie sako, tu jaunas, tau viskas prieš ane. Nesutinku, aš kategoriškai prieš norėčiau pažiūrėti, kaip atrodo tai. Na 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 na